Jūs vis dar iš nuostabos krapštote akis? Geriau pažiūrėkite mes žvėrių top 10. Taip, mes grįžtame į jūsų monitorius. Ir dešimtoje vietoje Rytis ir jo ryto suktinė su Zita Kelmi... Fu, Doncių! Šis tandemas tarsi vijurkas įskraidina du taškus į krepšį. Devintoje vietoje Virgio dėsnis. Kai vėjas pučia iš užpakalio, gynyba praretėja, o to pasakoje pelnami du lengvi taškai. Aštuntoje vietoje puikiai gynyboje pasidarbavęs Marius. Po šio epizodo jis sulaukė kvietimo į Lietuvos kvidičio rinktinę. Jau dabar jis vadinamas jaunuoju Mariu Poteriu. Virgis liepė pasakyti, kad jo septintoje vietoje esantis metimas labai geras ir vertesnis aukštesnės vietos. A gera? Maladėt, ir dar pasakyk, kad parduodu įsivimo mašiną. Ir dar sakė, kad parduoda mašiną. Kokią mašiną? A, nemuš! Šeštoje vietoje baudos aikštelės policininko Andriaus susirėmimas su baudos aikštelės King Kongu Irmiu. Ir šį kartą pergalės bananas atitenka King Kongui. Penktoje vietoje pamokanti istorija. Sakoma, kad iki tos dienos Irmis buvo nesiprausęs jau cielą mėnesį. Tad Evaldas paėmęs kamuolį į rankas nusprendė jį išmaudyti. O istorijos moralas? Nebijok vandens, bijok dviejų taškų į savo krepšį. Ketvirtoje vietoje rezultatyvių perdavimų monstras Grafas Andrakula ir jo nuostabus perdavimas Evaldi Gurui, kuriam beliko pelnyti du lengvus taškus. Po rungtynių daktarai nustatė, kad Andriaus paslaptis akis užpakalyje. Entercer lugar tenemos un episodio incredible por Mr. 3 puntos! Esu una verdadera bomba! Štai kaip Ispanijos spauda atsilipė apie šitą epizodą. Tiesa, nesu tikras, o gal tai sriubos receptas? Antroje vietoje į dešimtuką grįžtantis Evaldas Blogdanovičius ir jos sienas greunantis blokas Andriui. Įdomu, ko jis tą kartą buvo privalgęs? Gal špinatų? Ir savaitės raurai atitenka Takeshi Pilis Narsoliui ir Mui Hui Džiundžiavo. Įveikęs kliučių ruožą, jis įmetęs du sunkius taškus, užkariavo Takeshi lankas.